Man jis patinka, labai patinka. Jis spalvingas yra. Per mažai laiko turėjau, kad galėčiau jį įvertinti jau kaip kasdienis vartotojas ar naudotojas, nežinau, kalbininkai taip pat pasako. Tai, bet šiaip aš sunkiai įsivaizduoju savo dieną be interneto, be kompiuterio, be buvimo pasaulinėme tinkle. Ir mano darbo diena, kai prasideda, kai startuoja kompiuteris, kai aš paleidžiu naršyklę, interneto naršyklę, tai man atidaro, iki šiol atidarydavo Vilniaus universiteto naujienų puslapį. Tai dabar aš jau supratau, kad man reikės perprogramuoti ir atidaryti universitetus Vilniausius. Tai dėl to aš tikrai labai džiaugiuosi ir čia, jeigu neklystu, prieš porą savaičių, prieš savaitę, gal tik tai mums rektorato posėdžio metu pristatė ir atkreipė dėmesį į tai, tai labai džiaugiuosi ir sveikinu, nes tai tikrai žingsnis teisinga linkme. Ta komanda, kuri dirba, stengiasi kuo geriau atspindėti, ta tikrai labai didelės bendruomenės, labai įvairia pusė į gyvenimą, ir kad kuriame gali rasti ir dvasiai mielų dalykų, ir tai įvairina gyvenimą, kad mes čia neapsisukę kartais tuose reikaluose, aukštų mokslo reformos kontekste, kartais nepastebim mažų gal, ne tokių didelių ryškių dalykų, bet kurie iš tiesų labai rodo, kad mes esame universitetas, bendruomenė, universitetas juk ir yra, ne šiaip kokie pastatai, o ta dvasia, tas bendravimas nuolatinis tarp kolegų, tarp studentų, profesoriaus, tarp profesoriaus studentų, ir tik tai kartu bendraudami mes ir kūrėm tą universitetą ir esam tas universitetas. Tai dabar virtualiai, panaudodami šiuolaikines technologijas, bendrausime taip pat, tai čia puikų dalykas. Man čia tikrai labai patinka, nes ten yra sudedama naujausia ir pagrindinė informacija. Nereikia laukti, kada pasirodys laikraštinis variantas. Tiesiog gali naujienas pagrindinės rasti iš karto, kai kažkokie įvykiai atsitinka ir paskaityti, kas dedasi internete. Nes yra labai patogu prieiti, nes tiesiog yra baneris apačioje, pasispaudi ir pasižiūri. Jeigu neapsilankau kiekvieną dieną, tai jau kas antrą tai tikrai. Atsidarau, žiūriu, kas atsiranda naujo. Dažniausiai paspaudžiu, kas susijęs su studijomis ir ieškau, kas yra susijęs su studentu. Tam portale man labai patinka video reportažai ir aš nežinau, ar buvo anksčiau skilti studentai, bet labai norėčiau, kad būtų atskiras skilti studentai, kur ten būtų su studentų judėjimu, su studentai susijusi informacija apie renginius, apie planuojamus renginius. Aš tai tikiuosi, kad mes aktyviai visą laiką dėsim tą informaciją studentams, ką studentas turi veikia ir ką daro dėl studentų. Ir man atrodo, tada tas puslapis bus dar labiau lankomas ir studentai galėsime sužinoti daug informacijos.